Salon Polityczny. Renata Wittmann. Dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Algimantas Sindeikis, wydawca tygodnika Wiaidas, doktor prawa, publicysta, adwokat. Dzień dobry, Labas Vytautas Jums. Labas, prezidente, tai aš tą patį išbraukuotą, tai publikacija šiandien Lietuvos ryte. Kaip jūs vertinate Loretą Gražinienę kaip Seimo pirmininkę? Man kaip Lietuvos piliečiui yra šiek tiek gėda, kad tokio lygio politikas tampa Lietuvos parlamento vadovu. Aš manau, kad žmonės turėtų save kritiškai suprasti, kokias pareigas jie gali užimti, kokių pareigų negali užimti. Aš manau, kad tas žmogus, kuris atstovaus Lietuvos valstybėje užsienyje, turėtų būti šiek tiek kitokios politinės patirties žmogus. Vis tik, kas atsitiko, kodėl taip greitai įvyko tą rekruotę Seimo vadovybėje? Mes stebime darbo partijos agoniją. Kitą savaitę, kaip žinia, Lietuvos apeliacinėme teisme vėl pradėjo nagrinėti darbo partijos vadovo baudžiamoji byla. Ir yra tikėtina galimybė, kad darbo partijos vadovai gali atsidurti netrukus kalėjimo kamerose. Tas žmogus, kuris pretenduoja tą kalėjimo kamerą, yra darbo partijos vadovas ponas Uspaskich. Kadangi darbo partija yra jo kišeninė politinė partija, jisai bando užsitikrinti šitos partijos aukščiausiame poste valstybės suteikiame tai partijai, kadangi ne valdžios koalicijos narys yra užtikrinti žmogų, kuris yra labai lojalus. Mes turim prisiminti, ką darė ponia Graužinienė, kai ponas Uspaskichas buvo pabėgęs į Rusiją, į Maskvą. Ponia Graužinienė buvo kurjeris tarp Lietuvos ir tarp Maskvos įrengė Maskvoje apgailėtinas konferencijas spaudos prieš Lietuvą. Tai be abejo, kad ponia Graužinienė iš tikrųjų yra šito posto, turi būti dėkinga tik Viktorui Uspaskich, o Viktoras Uspaskich dar kartą patvirtino, kad darbo partija yra visiškai jo kišeninis įrankis. Gerai, o kodėl neįtiko Gedvilas? Matyt, Gedvilas yra savarankiškesnis žmogus negu ponia Graužinienė. Ar Venskienės istorija tai, kad Gedvilas pasakė, kad sieks apkaltos Venskienį? Ar tai galėjo būti tas lemtingas? Nemanau, kad tai yra pats reikšmingiausias dalykas, tokių, kaip sakyti, netitikimų būdavo ir anksčiau yra, bet aš manau, kad vis dėlto ponas Uspaskich tiesiog nori žmogaus, kuriuo pasitiki 100% Seimo pirmininko kėdėje. Pati Graužinienė pareiškė, kad apkalta Venskienė negresė, kol prokurorai neatliko savo darbo. Kaip jūs tai vertinat? Ponia Graužinienė neturi supratimą apie teisę jokio ir jie reikia susilaikyti nuo kalbėjimų tokių nesąmonių. Apkaltos procedūra niekaip nėra susijusi su prokuratūra. Tai yra savarankiška konstitucinė procedūra, kurią atlieka Lietuvos parlamentas. Nepriklausoma nuo prokuratūros darbo. Tai dabar kaip geriausiai būtų pasilikti su Venskienė? Ką daryti su Venskienė? Turi prasidėti apkalta. Žmogus, kuris prisiekęs yra Lietuvos respublikai, padėjęs ranką konstitucijos dirbti savo šalį ir nedirba, yra išvykęs ta prasme ir stengiasi išvengti baudžiamojo persekiojimo, tas žmogus turi būti apkaltos būtų pašalintas iš parlamento. Ar manot, kad dabar bus tokia apkalta? Kaip dabar? Aš manau, kad jinai turi prasidėti, nes parašai yra surinkti, kiek aš suprantu, yra procedūra inicijuota yra, tai jinai turi vykti. Kokie Graužinienės sprendimai ar veiksmai gali dabar parodyti, ar yra savarankiška ar ne? Na, man sunku pasakyti yra, kokie gali būti sprendimai. Aš tikiuosi, kaip sakyti, išvengti elementarių nusikalbėjimų, nusišnekėjimų, nesuvokimų iš tikrųjų, ką jinai turi veikti, ką jinai turi daryti. Ir jeigu aš neklystu, šiandien ar rytoj ponia Graužinienė išvyksta į Gruziją atstovauti Lietuvos valstybės. Aš nesuprantu, kaip jinai gali pasirodyti. Aš labai atsiprašau su visą pagarbą jos rinkėjams ir tiem žmonėms, kuris teikia į mandatą. Aš nesuprantu, kaip ponia Graužinienė gali atstovauti Europos politikos kontekste Lietuvos valstybės. Aš to nesuvokiu. Aš nesu girdėjęs tos politikės jokios vizijos Europos plėtros. Rytų partnerystės. Tai yra atkartojamos visokiausios antro politologijos kurso studento frazės, kurios nieko nereiškia yra. O vis dėlto politika turi savo turinį. Ir žmogus, kuris neturi supratimo apie tai, aš manau, kad yra didelė rizika Lietuvos valstybėje. O vakar tai, kaip atsakinėjo į Seimo narių klausimus, ar galėtų sudaryti kažkokį įspūdį? Mano nuomonė apgailėtinai. Tai yra tokios frazės nuvalkiotos, kurios nieko nereiškia. Tai yra ta vadinamoji politinė demagogija, kur mes galim bet kuris kalbėti, bet joje nėra visko jokio turinio. Šiaip tai išvyka į Gruziją ruošiasi Gedvilas. Tai pasikeitėsi mūsų pirmininkas. Bet taip greitai viskas... Kodėl Gedvilas nepasipriešino, kaip manot? Manau, kad Viktoras Uspaskich šeimininkas tiesiog parodė savo ištikimiems sargams namų savo vietą.
Ir pasakė, ša, į kampą. Tai reiškia, Gedvilas irgi yra labai ištikimas ir lojalus, jeigu taip. Na, tai ištikimas yra lojalus. Bet ne tiek, kad tiktų Seimo pirmininkui. Tai ponas Uspaskich, aš manau, kad turi ir kitų mechanizmų, kaip priversti savo partijos narius tapti ištikimais. Aš manau, kad yra įsipareigojimai tam tikri. Nepamirškime to, kas iš tikrųjų, kas yra baudžiamoji byloj sakoma, kaip ta politinė partija buvo finansuojama, kokiais būdais ir kokie tenais yra dalykai, kas iš to gaudavo lėšas judosius buhalterijos ir taip toliau. Aš manau, kad partijos nariai iš tikrųjų žino, kaip sakyti, savo asmeninės rizikas ir Uspaskichas juos valdo. Gražinėje sako, kad konservatoriai bandė vakar išprivartauti, vos neišprivartauti Gedvilą, kad pasipažintų, dėl ko jis atsistatydina. Dėl tikrų priežasčių. Na, tai be abejo yra labai nemalonu prisipažinti parlamentarui, Seimo pirmininkui, kad jis atsidina dėl to, kad Uspaskichas to pareikalavo. Ne, bet jisai pasakė, kad jo sprendimas tiesiog yra susijęs su Gapšio sprendimu pasitraukti iš pirmojo vicepirmininko. Tai niekaip nėra susijęs su Gapšio sprendimu. Jie yra nepriklausomi parlamentarai, turi atskirus savo mandatus, yra ir vienas gali pasitraukti, kitas gali nepasitraukti. Tai yra politinė demagogija. Tai nieko nėra bendro. Čia kaip ponia Graužinienė, apkalta susijęs su generaline prokuratūra. Tai yra elinė kvailystė, elinė Santa Barbara, kurioje nėra jokios logikos ir nėra jokios prasmės. O galima tai visą vertinti kaip socialdemokratų laimėjimą? Tai yra niekieno nelaimėjimas, tai yra pralaimėjimas Lietuvos. Bet socialdemokratai reikalavo, kad Gapšys atsistatydintų, kad nereiktų to balsavimo, nes būtų labai nepatogu. Tai ačiū Dievui, kad socialdemokratai dar turi tokios tik supratimo, kad iš tikrųjų asmo, kuris yra, kuriam pateikti yra kaltimai baudžiamojo byloje, kuris vienos teismo instancijos yra jau nuteistas, yra kaip padarys nusikaltimą, kad jiems užtenka drąsos pasakyti, kad to žmogus negali būti Seimo visas spikerių. Ačiū Dievui, kad taip yra. Kaip dabar klausysis santykiai tarp valdžios institucijų? Kaip jūs man? Manau, kad nebus nieko naujo, mes turėsime vėl tą patį tampimąsi. Reikia neužmiršti pačių svarbiausio dalyko, iš tikrųjų, kad pirmadienį buvo pateiktas Seimui vyriausybės biudžeto projektas. Tai yra svarbiausias dalykas, kurio turėtų užsimti mūsų politiką ir ką turėtų veikti šiandien kiekvieną dieną. Vietoj to mes užsiminėjom darbo partijos Santo Barbarą. Tai yra tiesioginė žala Lietuvos valstybė, kad mes negalim racionaliai veikti ir daryti tai, kas yra būtina. Biudžetas yra svarbiausias dokumentas, kuris lems Lietuvos žmonių, Lietuvos bendrovių gyvenime kitais metais. Mes apie jį turim diskutuoti, o ne apie darbo partijos Santo Barbaros istoriją. Na gerai, bet vieną dieną padiskutavo, gal dabar jau dirbs? Savaitė. Savaitė? Šiandien yra penktadienis. Nu jo. Bet vis tiek Sabatauskas, socialdemokratas, sako, kad jei didės įtampa tarp Seimo ir prezidentūros, dėl to nenukentės darbiniai santykiai Lietuvos žmonių labui. Ta prasme, Seimo darbiniai santykiai. Aš nesu šalininkas to, kad skirtingos valdžios grandys turi gyventi meilį ir santarviai. Aš manau, kad tam tikrai tampa gali būti tarp skirtingų valdžios grandžių, tarp statymų leidžiamosios parlamento ir tarp prezidento, kuris yra statymų vykdomosios valdžios grandyje. Bet ta įtampa negali tapti destrukcinė, jinai negali būti tapti tokia, kuri užblokuoja valstybės mechanizmą veikimo. O jinai jau tapo destrukcinė užblokavo? Aš nemanau, kad jinai kol kas yra destrukcinė, bet tokia rizika yra, kad taip gali atsitikti. Kas dabar turi atsitikti, kad jinai taptų destrukcinė ir tokia blokuojanti? Na, turi būti pradėtas svarstyti biudžetas ir turi būti daromos pataisos tam tikrus biudžete, kurios bus neracionalios ir kurios pastatys riziką Lietuvos valstybė, įsivedimo euro galimybę, na ir eilė visokiausių sprendimų mokestinių, išlaidų didinimų ir taip toliau, kurie gali sukelti valstybėje krizę. Aš manau, kad prezidentė tikrai bus prieš tokį biudžetą. Už kokį biudžetą bus ponia Graužinienė, kaip spikeris, kaip darbo partijos žmogus, aš nežinau. Aš nemanau, kad šitie žmonės elgsis labai racionaliai. Gerai, daug tiek, kad aš suklyščiau. Kubilius sako, kad valstybė yra politinė ir konstitucinėje krizėje, gilioje dobyje. Taip sako Kubilius, opozicijos lyderis, sutinkate su tuo? Nesutinku, aš manau, kad viskas funkcionuoja, viskas veikia. Tik tai funkcionuoja ir veikia taip, kad tai yra panašu ne į tikrą politiką su lydžia europinė, o panašu į Santa Barbara. Bet nepaisant to viskas yra, mes turim Seimo pirmininkę šiandien, kuri išvažiuos taip pat į Gruziją atstovauti Lietuvos. O gal vis tik Gedvilas neišlaikė egzamino, gal jisai iš tikrųjų nenorėjo toliau būti, gal jam per sunku buvo būti Seimo pirmininku?
Nežinau, man sunku pasakyti, yra, aš nebuvau gerbėjęs ir tokios jau pirmių, kaip ponas Gedvilas yra, turint galvoje visą eilę mano nuomonio nusišnekėjimų, Gazpromo atžvilgių. Ponas Gedvilas buvo pareiškęs nuomonę, kad iš tikrųjų reikėtų galvoti apie mirties bausmės gražinimą. Yra. Tai taip pat yra politikas to rango, kuris nesuvokė, ką jisai kalba. Jisai taip pasakė, kad reikia galvoti, galvoti visada galima. Jeigu yra pasirašyti galvoti. Dokumentai, tarptautinės sutartys, kurias yra priėmęs tas pats parlamentas, kurios pikeriu buvo ponas Gedvilas, tai jis turi bent suprasti, ką jisai kalba. Ar jis gali patraukti Lietuvos valstybę iš Europos tarybos narės? Žodžiu, ką galima gražuliui, tai negalima Gedvilui. Žinoma, Seimo pirmininkai keliami kiti reikalavimai yra. Mes jau tą problemą turėjom tą pačią formuojant vyriausybę, kai mes girdėjom visą eilę klegiančių politologų, kad žmonės gavo mandatą ir turi tapti teisę ministrais. Nieko panašaus. Prezidentas suformavo naują konstitucinę tvarką, kad užimti tam tikrus postus valstybėje, ministrų postus, Seimo pirmininkų postą, čia tokį nepriklausomą prezidentas, reikia turėti tam tikrus kvalifikacinius sugebėjimus. Tikrai žinias ir tam tikrą patirtį. Gerai, keičiam temą. Lietuvos vyriausias administracinis teismas paskelbė, kad lenkiški užrašai yra neteisėti ir tai yra jau galutinė ir neskundžiama nutartis. Ar tai reiškia, kad jau niekada nebus išspręstas tas dalykas dėl užrašų? Jokių būdų tai nereiškia tai dėl to, kad yra paruoštas naujas projektas tautinių mažumų įstatymų, kuriame yra bent keli punktai, kurie leidžia tautinėms mažumoms tose regionuose, kuriuose yra 25% tautinės mažumos gyventojų, savo įstaigų pavadinimus, savo gatvių pavadinimus, šalia lietuviško pavadinimų rašyti taip pat ir lenkiškai. Teismai priima sprendimą atsižvelgiant į Lietuvos kalbos įstatymą. Yra kitos įstatymas, niekas dar jo tautinių nepanaikino. Tautinių mažumų įstatymas bus specialusis įstatymas visų įstatymų atžvilgių reglamentuojančių tuos dalykus. Jis bus lex speciali šituo atveju, kuris turės galioti būtent tais atvejais, kai bus kils klausimas dėl užrašų tuose regionuose, kuriuose tautinės mažumos sudaro 25% gyventojų. Ir nebus čia kažkokios teisinės kolizijos? Tai yra galimybė teismams peržiūrėti savo sprendimus, kadangi bus įgyvendinta Europos tarybos tautinių mažumų apsaugos konvencija, kurios normos yra perkeliamos į Lietuvos naująjį tautinių mažumų įstatymą, jeigu jis bus priimtas parlamente. Jeigu tai bus priimta parlamente, tai bus dar kada priminta, kad mes turime tam tikrą tarptautinį dokumentą įsipareigojimą leisti tautinėms mažumoms, ne tik lenkams, bet visiems kitiems, kurie 25% yra ir daugiau sudėtis tam tikram regione, rašyti savo gatvių pavadinimus, savo tautinės mažumos kalbą šalia lietuvių kalbos. Ir tada tas nutartis to teismo, kur dabar buvo. Taip, galim pradėti iš naujo bylą, ta prasme, ir pradėti iš naujo svarstyti tą problemą. O galima bus nieko nepradėti, tiesiog funkcionuoti pagal naują įstatymą tautinių mažumų. Teismas pats nepradeda jokius bylų, bet galės kreiptis tam tikri asmenys, kurie suinteresuoti yra dėl to dalykų peržiūrėjimo. Ar tikitės, kad šis Seimas rudens sesijoje dar priims tokį įstatymą tautinių mažumų? Man yra sunku pasakyti, ar tai priims šitas Seimas. Aš galvočiau, kad tokia galimybė yra, nes vis tiek dar Seimo kadencija tęsis 3 metus. Aš manau, kad galima apie tai kalbėti. Manau, kad bus didelė diskusija, didelių bus nesutarimų, bet aš manau, kad tai iš principo yra įmanoma, nes iš tikrųjų manau, kad situacija keičiasi ir aš esu įsitikinęs, kad vis daugiau žmonių supranta, kad rašymas tam tikrų tautinių mažumų kalba pavadinimų gatvių ar įstaigų pavadinimų yra europinis reiškinys, tai nėra tik Lietuvos. Manot, kad tai supranta ir premjeras Butkevičius? Aš manau, kad premjeras Butkevičius gali tai suprasti. Bet ar supranta? Čia reikia klausti jo, ne manęs. Gerai, o kaip jums konservatorių siūlymas keisti baudžiamąjį kodeksą, kad sutramdyti rytų Lietuvos valdininkus, kurie neva bando paveikti tėvus, kurie savo atžalas leidžia lenkiškas mokyklas. Kad leistų. Eilinė politinė kvailystė, kuri yra apgailėtina. Tai galiu pasakyti. Būtent tautinių mažumų įstatymė naujajam redakcijoje, kurią skaičiau, yra parašyta, kad negalima jokiais būdais, dirbtiniais būdais didinti arba mažinti tautinės mažumos sudėtį tam tikram regione. Tai taip pat yra konvencijos norma. Tokia norma, kuri reiškia draustų lenkams leisti savo vaikus į lenkiškas mokyklas, būtų pažeidimas konvencijos. Tai yra politinė kvailystė.
Bet kokie įtaka turės tą kvailystę politinę dabar? Ar jokios? Lietuvos politinės kvailystės įtakos valstybės gyvenimui tiesioginės neturi, bet turi įtaką netiesioginę. Tai yra nuolatinis Lietuvos piliečių priešinimas tarpusavyje. Neracionalus veikimas, gyvenimas praeityje, gyvenimas istorija, o ne gyvenimas šiandieną ir nesirūpinimas tuo, ką reikia daryti šiandien. Tai yra kurti žmonių gerovę ir didinti jų santarvę. Mhm. Tendencijos yra nekokios. Ta prasme, einam į... Tendencijos yra geros. Mes turime tautinių mažumų projektą, kurį dabar reikia įgyvendinti. Tai jeigu jo nebūtų visiškai, sakyčiau, kad tai yra apgalėtinė padėtis, o dabar mes turime įstatymo projektą, su kuriuo reikia dirbti. Ir tikimės, kad bus priimtas. Aš labai tikiu to. Ir aš. Puiku. Ačiū jums labai už pokalbį. Našam goštėm būdį šį Algimantą Šindeikis, publicistą, vadavca, tygodniką, veidas. Radio Snack.